Tai buvimas čia su visais licėjos alumnais, tais, kurie čia atvyko, iš tikrųjų yra svarbu, man atrodo, ir yra ypatinga patirtis. Vien dėl to, kad visi esame iš skirtingų kartų ir tikrai daugelio žmonių čia nepažįstu, puiki atmosfera, labai įdomus pokalbiai ir pokalbiai apie tai, kokius pokyčius mes galim daryti visuomeniai, man atrodo, yra ypatingai svarbu. Tai tie, kurie neatvyko, man atrodo, kad labai daug prarado. Vienas dalykas geras laikas, konstruktyvios diskusijos ir puiki nuotaika kartu su visais. Jeigu čia nebuvo, kas nors, kas turėjo atvykti, ar norėjo atvykti, arba neturėjo galimybę atvykti, man atrodo, kad spalio 6 yra tikrai puiki diena ateiti visiems į licėjų, paminėti licėjaus alumnų dešimtmetį ir kartu pasveikinti mokytojus su mokytojų diena.